Labas rytas, brangūs žiūrovai. Šiandien rytas yra ypatingas. Linkėjimai jums iš Kauno Saulės gimnazijos. Čia mes atvykome padiskutuoti ir susivokti, kas geriau išmano apie piniginius reikalus. Mes, aš ar moksleiviai. Europos Sąjungoje finansinis raštingumas yra vienas svarbiausių aspektų švietimo srityje. Ir kiek aš žinau, apskritai pasaulyje finansinis raštingumas labai nesuprantamas terminas. Kam reikalingas finansinis raštingumas? Labai paprastai ir trumpai tam, kad tu gebėtum valdyti savo finansus taip, kad turtėtum, o neskurdėtum. Paprastai tariant, kad nereiktų gyventi nuo atlyginimo iki atlyginimo ir mokėtum. Paprastai tariant, Sigita iš Seb Banko finansų ekspertė, su ja lengva ir paprasta suvokti, kas tai yra. Bet mes atvykome čia susipažinti su tavo, sakykim, mokiniu Gabrieliumi, ne? Taip, visiškai teisingai susitiksim su Gabrieliu, kuris dalyvauja mūsų SEB ambasadorių programoje, būtent ir skirtai kalbėti apie finansinį raštingumą. Ir aš net ne iš tavęs girdėjau, iš, reiškia, jo bendramžių, kas labai kietas, ne? Jis labai... Gerai, varom patikrinti. Damos, firmas. Tai kodėl mum reikia investuoti? Tai aišku, reikia pradėti ne kaip investuoti, ne kur investuoti, ne kada investuoti, o kodėl. Kažkas uždirba pinigus kaip perka, o ne kaip parduoda. Jie reguliariai ima pinigus iš savo investicijų. Tie, kurie pinigus mato tik parduodami, nėra kažkas, jie yra tas. Tai... Brokeriai. Ne. Niekas nežino. Aš žinau tai. Su akcijom, kurie prekiauja. O kaip jie vadinasi? Investuotojai. Investuotojai, tai pirmas investuotojai uždirba, antras žodis. Spekuliantai, liuotojai. Spekuliuotojai. Gerai, teisingai, jūs apžiūrėjo mačiau. Taip, kas yra finansinis raštingumas? Sakiau. Finansinis raštingumas yra mokslas, kuris padeda suprasti, kaip elgtis su savo finansais. Tam tikros taisyklės, kaip elgtis su pinigais. Taip, tai tikrai, tikrai teisingai. Negaliu nieko pridurti. Antras klausimas ir bus dabar iš praeitų skaidrių, tai kas yra asmeninis biudžetas? Tai yra mano pinigai, atsiprašau. Taip. Asmeninis biudžetas, taigi čia aišku, tai yra tai, ką aš uždirbau, tai aš nešioju piniginį arba kiaulį taupiklį laikau arba bankį. Arba investuoji. Ai. Taip, tai yra kitaip, jeigu nori trumpiau pasakyti, bet gal sunkiau ir man labai patiko šitą sąvoką, tai yra išlaidų ir pajamų ataskaita. Tai vat būtent, ką jūs paminėjote, tai tik pajamas, išlaidas reikia irgi svarbu. Kiek išleidžiat, kiek investuojat, kiek taupot. Dvi svarbios sąvokos – spekuliacija ir investavimas. Pagrindiniai skirtumai kokie yra tarp investavimo ir spekuliacijos. Ai, čia jisai pasakė, aš dabar turiu, aš atsimenu, jisai dėstė jau. Spekuliacija ir... Taip, galiu? Taip. Tai spekuliacija, kai aš nupirkau ir parduodu brangiau kitam. Ir tai gali būti va čia ir dabar, o tas kitas reikalas? Investavimas. Investavimas, kai aš investuoju į kažkokį tais reiškinį ir galiu laukti metų metus. Tai yra toks ilgalaikis procesas. Taip. Viskas su klausimais baigta kol kas. Dabar tu pakartok, prašau. Tai šiandien pamoka baigta apie investavimą, susitiksim kitą kartą. Apie sukčiavimą kalbės. Aš pamiršau, klasė neploja, bet neploja. Norėjau sakyti, galima Gabrieliu. Mes naują tradiciją įvedam, paploti už gerą dėstymą. Ačiū labai, Gabrieliu. Tu jau tiesi finansiškai laisvas? Taip, aš finansiškai laisvas jaučiuosi, aš tai labai, man yra labai svarbu mano finansai, aš turiu ir savo asmeninį biudžetą ir aš kas mėnesį jį, kaip sakant, prižiūriu, skaičiuoju savo išlaidas, skaičiuoju savo pajamas, kiek gaunu ir tvarkau tikrai, kad galėčiau ir taupyti savo ateičiai. Ar jau uždirbi? Dar neuždirbu, gaunu iš tėvų, nes kol kas laiko nėra visiškai. O ar įmanoma gautus pinigus taupant, paskirstant, kad liktų juos dar auginti? Taip, aišku, galima. Tai yra investavimas. Dar neinvestuoji? Dar neinvestuoju. O jiem galima? Negalima, dėl to. Dažniausiai tai visiškai teisingai investuoti, kad lengva būtų investuoti ir pačiam turėti sąskaitą, tai reikia nuo 18 metų galima tą pradėti daryti, bet labai dažnai iš tiesų su tėvų pagalba yra tikrai labai daug jaunų mokinių, moksleivių, kurie iš tikrųjų pradeda tą kelionę link tos finansinės laisvės, tu turbūt ar ne link ir tas investavimas yra turbūt viena iš tų dalių, kuri gali padėti greičiau pasiekti finansinę laisvę. Tačiau ką girdžiu iš Gabrieliaus, aš jau
jaučiu, kad jisai turi didžiulį pasitikėjimą, kalbant iš esmės apie savo pinigus, apie savo finansus, jis puikiai žino, sąmoningai masto, kaip to savo pinigus leidžia, kiek jų turi. Ir tai ir yra labai labai svarbus, turbūt pirmas žingsnis to finansinės laisvės link, ar ne, pradėti sąmoningai valdyti savo finansus. Tai Gabrielius tavo pirmą žingsnį tikrai yra atlikęs, padaręs ir labai sėkmingai tęsia. Tai aš net nebejoju, kad sulaukus to laiko, kada galės laisvai pats investuoti, jis tą turbūt iš karto ir padarys. Aš tai keliautojas, ekstremalus keliautojas, bet aš buvau apšalęs, kai išgirdau, Sigitas sako, žinai, jis į Everestą įkopė ir ruošės ne vieną kartą tai padaryti. Sakau, ką? Jo, jis paklausk jo. Ką tai reiškia, tu į Everestą įkopiai? Taip, aš jau esu įkopęs į Everestą ir dabar, kaip sakant, leidžiuosi. Antrą kartą galima sakyti kopiu į jį. Tai būtent mes gauname balus, metrus už paskaitytas paskaitas mokiniams. Aš kol kas esu perskaitęs 14 paskaitų. 9-okam, 11-okam ir 12-okam. Aš gal papildysiu Gabrielių, kad Gabrielis iš tikrųjų dalyvauja mūsų Sebanko ambasadorių programoje, kurios tikslas ir esmė yra mokyti ir sudominti jaunimą finansinio raštingumo tema. Kitaip tariant, mes Gabrieliui duodame turinį, mokiname Gabrielį būtent visų šitų temų ir tada jisai, kaip mes dabar matėme, dalinasi tuo su savo klase. Ir tam, kad tas dalinimas jis būtų įdomus, kad mokiniai turėtų motivaciją ir tęstų, jie kopėja Everestą. Taip tariant, už kiekvieną pravestą pamoką jie renka žingsnius arba metrus ir tokiu būdu jie, na, ne fiziškai, bet teoriškai jie įkopė Everestą. Tai Gabrielis iš tiesų yra pravedęs jau daug pamokų, yra jau ir įkopęs, jau ir leidžiasi žemyn. Supratu. Ir aš net nebejoju, kad jisai praskries Everestą. Okei, okay, jis yra kietas kiba, ne? Kietas. Gerai, o išmokai tu pamokas, bet vis tiek įdomu, nu, kaip tu čia apie investavimą? Viena iš dalių yra... Jeigu netiesioginė, nes amžius dar neleidžia, taip. Bet vis tiek kažkokį simuliacinį jūs turite? Taip, pas mus yra mokykloje būtent tarp 9-okų investavimas. Tai toks žaidimas, kaip sakant, pas mus mums duoda 20 milijonų dolerių, kad galėtume investuoti. Ir aš investuoju ir bandau kuo didesnį turėti pliusą. Gerai, gavai 20 milijonų šiai dienai, kiek turi? Kiek turi šiai dienai, turi beveik 23 milijonų. Per kiek laiko? Per kiek laiko mus paleido gal prieš 3 savaitės kažkur. Tai per 3 savaitės tik 3 milijonai? Kaip tu savo, jeigu tu iš tikrųjų būtų? Net 3 milijonai. Čia pagal kažkokias tais, nu, tai yra, nors ir simuliuoja visą tą taip. Sistemą, bet pagal tikrus reiškinius. Taip, birža yra būtent New York'e Wall Street'o įmama ir mes pagal jų atsidarimo laiką, kai pradedam investuot ir kai jau atsidaro birža, mes baigiam investuot. Ir visos akcijos, kaip sakant, kai kyla ir leidžiasi, yra tikros, kaip ir galima pažiūrėti kitose puslapiuose. O jūs moko verslo planų sudarimo? Mus dabar būtent ką moko, mes galim pasirinkti arba finansinį raštingumą, tai būtent teorija, arba kurti jaunasis bendrovės, ką aš darau su savo komanda. Ir mes per tas kūrimo, kai kuriam bendrovės, mes daugiausiai ir žinių įgyjam. Nes mums reikia to verslo plano, reikia verslo modelio, reikia turėti pagrindinių finansinio raštingumo žinių, kad galėtum. Ar kurį galėtum pristatyti verslo planą? Mes neturim, verslo planas yra vienas jau iš galutinių žingsnių. Mes turim dabar verslo modelį, kurį mes savo kompaniją kuriam. Gerai, kokie trys pagrindiniai finansinio raštingumo principai? Pirmas, kaip aš sakau, labiausiai man asmeninis biudžetas svarbu. Tai jeigu imant asmeninį biudžetą, tai aišku, piešti planą, kad galėtumėt pasiskirstyti savo išlaidas, galėtumėt pasiskirstyti, kiek jūs kaupsite, galėtumėt užsibrėžti tikslą. Tai čia jau antras, užsibrėžti tikslą. Kiek jūs kaupsite kas mėnesį, gal kiek tos, ką kaupsite, investuosite dar, į ką investuosite, tai yra labai svarbu. Ir trečias, tai mano manimu yra išsirinkti gerą principą sau. Pavyzdžiui, 50-30-20, sukurta Jungtinių Amerikos valstijų senatorės dabartinės labai garsios finansininkės, tai 50% yra būtinos išlaidos, 30% yra kintančios ir 20% investavimas ir taupimas. Tai tiesiog pakartosiu, ar teisingai supratau, kas man kaip kūrybos žmogui labai svarbu. Tai jūs, verslininkai, jums tikrai yra labai svarbu visą tai nubraižyti ir nupaišyti tiesioginio žodžio prasme, ne? Ne mintise kurti, jeigu diskutuoti. Jeigu mes bendrovė jaunąją, ką mes turim daryti, mes pasiėmam Excel'o lapą, kaip sakant, ir mes ten darom savo kainoraštį, mes žiūrim, kiek mes išleidžiam, kiek mes uždirbam ir tiksliai centas į centą po to pateikiam mokytojai, kad žinotų jinai tiksliai, kiek mes uždirbam ir kiek išleidom. Iš tikrųjų,
Aurelius labai puikiai žino finansinio raštingumo principus, ar net yra biudžetavimas, tai yra vienas iš tikrųjų iš esminių principų, kitas yra taupimas ir investavimas. Ir taip pat labai svarbu nepamiršti ir skolinimus, ar net yra gebėjimo pamatyti, kada verta skolintis, kaip skolintis, taip, kad tu neskurstum, o turėtum pinigų turtėti, taupyti ir investuoti. Ir dar viena labai svarbi dalis, na, prašyti trijų, bet ketvirta vis tik yra sukčiavimas, kuris yra šiandien dieną, apie jį mes turim kalbėti daug, tam, kad žmonės išliktų sąmoningi ir gebėtų apsaugoti tą savo sukauptą turtą. Tai va, tai bet labai džiaugiuosi, kaip Gabrielius teisingai sudėliojo tas pirmus. O kaip aš džiaugiuosi, kaip tu jį pristatai, kaip tu jį klausaisi, kaip žaviesi, va, mano mokinys. Kokia tu gera mokytoja. Sergu, kaip žinai, kaip taip. Wow. Norisi, kad viskas teisingai būtų suprasta. Taip. Aš vis labiau ir labiau suprantu tai, kaip tugi mane pažįsti. Aš tas, kuris uždirba, bet ir pasitaško. Tai kiekviena pamokėlė man duoda vis kažkokį tais tokį stimulą. Susikaup, Leonardai. Klasėje labai sunku susikaupti, nes šiandien vėl grįžta mano tas mokinio archetypas ir norisi nusirašinėti, padukti, padurniuoti. Bet labai, labai įkvepiančiai kalbi. Tu, man atrodo, ir būsi tas finansų Wall Street vilkas. Man ir labai patinka viešasis kalbėjimas, man patinka labai, aš pavyzdžiui dabar esu devintokas, naujokas šitoj gimnazijoje, nes čia tik nuo devintos klasės, tai aš perėjau visas jau devintas klases ir aš susipažinau su daug mokinių. Tai man tikrai yra tas dar patirtis puikiai, todėl kad dabar aš jau einu koridoriu ir aš jau atpažįstu, kad va tas yra jo vardas, koks yra, iš kokios jisai klasės, nei kad tiesiog eičiau ir praeičiau. Jis jau underkindas, tau lengva pasirinkti underkindus ir jie va taip greitai visą informaciją absorbuoja, ar ne? Ambasadorių programoje iš tikrųjų dalyvauja nemažai mokinių, virš 140 ir tokių kaip Gabrielis iš tiesų visuomet gali suskaičiuoti ant rankų pirštų, kurie iš tiesų labai nori, o kai labai nori, tai rezultatas matos. Bet vis tiek, jis manęs neįkerpė, tai mokslas aš tikrai norėčiau grįžti. Bet bent jau finansinio raštingumo, tai okei. Okay, bet norėtų. Nu, reikia. Reikia. Čia privaloma. Aš ką pastebėjau, tai aišku, pirmas, kai paskaitas dėstau, yra sunkiausiai, nes nauja informacija yra sunku. Bet kai tu jau įsiliejai pačią tą paskaitą, įsiliejai į klasę, jau tu pradedi laisvai kalbėti, tau nėra jokio streso, tu dėstai ir net patiems mokiniam yra lengviau suprast tave. Lietuvos bankas nesenai pristatė tyrimą, kuris buvo pakartotas po 8 metų pertraukos ir mes lietuviai turime pripažinti, kad vis tik su žiniomis, o ypatingai su žiniomis apie investavimą, sudėtinės palūkanas, pinigų įdarbinimą, taip, jos yra pas mus prastas ir mes esame gerokai žemiau Europos Sąjungos vidurkio. Tai vienintelė dalis galbūt, kuri labiau mus džiugina, tai, kad mes iš esmės visai, sakyčiau, mokame elgti su pinigais arba bent jau kaupti pinigų, esame šiek tiek pasirūpinę tuo finansiniu saugumu, tačiau mums dar tikrai labai nemažai reikia išmokti, nes žinių trūkumas, jis nepaisant to, kad šiandien gyvename tokiame pasaulyje, kur daug informacijos, daugybė informacijos, gali kur tik tai nori jos susirasti, mums vis tiek tų žinių trūksta arba mes kažkaip sunkiai jas priimam, suprantam. Visi, kas investuoja, visi, kas sėdi, žinai, prie stalų, visi, mesgi norime džiaugsmo ir pramogų, vat kai mes įėjome į klasę, tu paminėjai, visi norėtų uždirbti pinigus, keliauti ir atsipalaiduoti. Iš esmės toks yra mūsų žmonių tikslas, tai vat finansinis raštingumas yra apie tai, kaip uždirbti. Kadagi tas taškas, kada ateis vat tą svajonę? Svarbiausiai yra taupyti tai svajonį, ruoštis. Pavyzdžiui, kai darot savo asmeninio biudžeto planą, visada reikia nepamiršti atsidėti dalį savo pinigų taupimui svajoniam ar tikslam ar ateičiai. Pavyzdžiui, mano yra tikslas mokytis užsienį. Ir aš jau dabar taupau tai svajoniai, kad galėčiau išvykti. Nu, Gabrieliu, o tu man esi unikalus, nes labai greitai atsakinėjai visus klausimus ir daugiau, tu prasme, tu užbėgi į priekį. Aš tik pagalvoju, tu jau atsakai. Tai ir norisi paklausti, kaip pas tai visą tai prasidėjo? Tiksliai neprisimenu, kada prasidėjo, bet būtent, kai atėjau į šią mokyklą, pas mus buvo ekonomikos pagrindai. Pati pirma pamoka, aš labai gerai ją prisimenu, nes mane labai ir sužavėjo ta pati ekonomika. Man labai pradėjo patikti būtent ir mes jau ir pradėjom net nuo pradžios dalyvauti konkursuose su ir verslo, ir finansinio raštingumo. Ir būtent aš ir po tų konkursų sužinau apie šią SEP ambasadorių programą, užsirašiau ir sužinau, kad patekau. Tai ar
tu šeimoje tokioj augi, ar mentoriai, lektoriai tokie įkvepiantis, ar kokia nors knyga pasitaikė, tinkama tau surezonavo? Tai pas mūsų šeimoje yra labai svarbu finansai, aišku. Mano tėvai skaičiuoja finansus, gal aš ir iš jų labiausiai ir įsikvepiu to, kaip sakant, veikti, nes aš matau iš jų, kad asmeninis biudžetas, finansinis raštingumas yra labai svarbu gyvenime ir ateityje. Ir svarbu labai yra mokėti. Čia gera žinutė apskritai. Ir kad drąsa, nes vat, jaunų žmonių tėvai, jau jie irgi natūraliai turbūt yra jaunesnės tos kartos ir jie drįsta kalbėti apie pinigus ir mokiniai visai kitokie, jų interesai yra kitokie, domisi daug labiau, tuo tarpu galbūt vyresnės kartos ir ką tyrimai irgi rodo, kad iš tikrųjų matosi, kad mes vis dar kažkaip kuklinamės kalbėti apie pinigus, galvodami, kad tai yra blogai, kad mes kažkaip atrodysim materialistai, galvodami vieną apie finansus ir ta baimė, ta nedrasa. Nu, mus uždaro nuo žinių. Ir man atrodo, tai graži sąjunga, žinai, kai, pavyzdžiui, mokiniai pradeda domėtis, tėvai išprovokuojami ir jie tada pradeda padėti ir tada ir tokia vat, sinergija įvyksta. Ir vat, kaip pas mane ten dukra, žinai, grįžo iš mokyklos, buvo užduotis rušiuoti šiukšlės kažkada, tai ir mūsų įtraukė, nu, ir valio, ir, žinai, ir ramu dabar gerai, ir džiaugiuosi, ir ir tėvai dėkuoja. Tikrai labai didžiuojasi ir džiaugiasi, jeigu tik tai, pavyzdžiui, labai dažnai mokiniai paklausė, vat, Gabrieliaus amžius, kaip man įkalbėti savo tėvus, kad leistų man pradėti investuoti, na, vienas iš, ne, tai aš laiką sakau, pradėkite nuo pavyzdžio, pirmiausia, parodykite tėvam, kaip jūs mokate valdyti savo biudžetą, kaip jūs valdote savo kišenpinigus, kad jums pavyksta iš kišenpinigų galbūt kažkokią dalį ir sukaupti, kad jūs mokate atsakingai juos susiplanuoti. Tėvai iš karto supras ir tikrai atvers visas duris ir tą pasitikėjimą susikursite ir tėvai tikrai leis, nes tėvai labai nori padėti. Bet tėvai labai dažnai galbūt ir patys nėra tikri, kiek mes, kiek jauni žmonės, kiek jų vaikai yra pasiruošę tą daryti ir kiek rimtai nori tą daryti. Ir žinoma, sukčiavimo grėsmės yra labai didelės, nes pilnas internetas yra sukčiavimo atveju, ypatingai investicinis sukčiavimas tarp jaunų žmonių yra labai populiarus. Todėl natūralu, kad tėvai nori apsaugoti, tai nu, čia labai svarbu parodyti. O jūs padedat šio klausimu, nes čia tikrai labai rimtas, kuris gali taip sutraumuoti ir žmogui noras atšokti su finansais visiškai susidėti. Yra sistema kažkokia pas jūs? Jeigu kalbame apie pačią programą, tai kiekvienais metais sukčiavimas yra trečioji mūsų tema viena ir aš labai svarbiu ir aš tikrai susiduriu ir iš prie tų metų informacijos, kad mokiniai iš tiesų papuola ant investicinio sukčiavimo, tai mes kalbame apie tai, rodome visus pavyzdžius tam, kad mokiniai atpažintų, kas tai yra ir gebėtų atsispirti ir nepakliūti į tas pinkles. Gabrieliu, kiek jau laiko vedi paskaitas apie finansinį raštingumą ir kiek auditorijos, kiek žmonių jau, tu manai, taip, išklausė? Taip, pradėjau gruodžio mėnesį, pravedžiau aš per dvi gimnazijas, 14 klasių turėjau. Tiksliai mokinių negalėčiau pasakyti, tai gal Sigita padės biškai paskaičiuoti. Tai pabandykim paskaičiuoti. Vidutiniškai klasėje būna apie 20 mokinių, iki 20 mokinių, ar ne, tai čia gaunasi arti 300 moksleivių. Iš tikrųjų jau išgirdo Gabrieliaus pristatomą turinį. Ir turbūt labiausiai, daugiausiai išgirdo pačią pirmąją temą, tai iš esmės apie patį finansinį raštingumą. Kągi, mėlyje, laikas palikti laikinąją sostinę. Prisipažinsiu ir patvirtinsiu tai, ką sakiau laidos pradžioje, kad išties ypatingas tas rytas ir įkvepiantis ir man tikrai buvo labai įdomu ir skanu buvo klausytis Gabrieliaus ir jo paskaitėlės apie finansinį raštingumą. Norėčiau pažadėti ir įsipareigoti, kad aš šį mokslą tuoj pulsiu, peprosiu ir galėsiu dėstyti, bet, kaip sakoma, žingsnis po žingsnio, o anot specialistų, menininkai irgi gali perprasti ir išmokti šio meno valdyti savo finansus. Beje, turiu labai gerą pavyzdį, draugą Bružą iš jo ir mokausi. Viso to grožio jums ir sau linkiu. Gerą šeštadienį, pasimatysime po savaitės.